pakalbėjau su Agota, kuri vadovauja mano įkurtai trumpalaikės nuomos agentūrai Superhost, administruojančiai būtent trumpalaikiai nuomai skirtus butus. O neužilgo, eidamas per miestą, papasakosiu šiek tiek daugiau apie investavimą, apie trumpalaikį nuomą ir apie tai, ką daryti ir kaip uždirbti pinigų. Lietuva, Vilnius, sausio pradžia, net keista, kaip pasikeitė, kaip keičiasi Lietuvoje oras, o kartu su oru keičiasi ir kitas dalykas, tai yra turistų srautai, kurie vis didėja, vis daugiau žmonių, nebūtinai turistų, studentų, užsienio įmonių darbuotojų atvažiuoja į Lietuvą, jie turi kažkur gyventi ir tam puikiai tinka ne tik viešbučiai, bet ir trumpalaikiai nuomai nuomojami butai. Daugybė informacijos internete, sunku susigaudyti, nuomos kainos, vajezus, kyla, krenta, kils, kris. Kas darysis, nepaslaptis per paskutinius keletą metų, per kuriuos ir dirbu pakankamai aktyviai Vilniuje su investiciniais objektais ir trumpalaikė nuoma. Graža tikrai taip sumažėjo. Dabar, jeigu anksčiau sakydavau savo klientams, kuriuos konsultuodavau, kad idealus arba geras objektas yra tas, kuris gali generuoti 10 ir daugiau procentų. Šiai dienai tas skaičius yra 6-8. Investuojant per platformą, tokį kaip Estate Guru, galima gauti iki 12 procentų, bet aš puikiai suprantu žmonės, nes ir pats iš dalies toks esu, kad norisi kartais įsigyti ir investuoti būtent į nekilnojamą turtą, būtent į kažkokį vieną kitą butą, į vieną kitą objektą ir tas investavimas per platformą atrodo toks kažkoks kitoks, bet šiai dienai jis populiarėja ir populiarėja labai. Aš pats per platformą pradėjau investuoti vis daugiau, kadangi 11 ar 12 procentų metinės gražos nieko nedarant yra žiauriai, žiauriai patrauklu. Ką įsigyti, kur investuoti? Klausimas kamuojantis turbūt daugelį ir daugiau žmonių ir vis daugiau ir daugiau jų kreipiasi į mane klausdami ir nežinau, pabandysiu padaryti trumpą rezumę. Aišku, senamistis neabejotinai yra vienas iš tų rajonų, kurie buvo, yra ir bus populiarus per amžius. Naujamistis taipogi patrauklus ir turbūt dar vienas rajonas, kurį norėčiau paminėti, tai yra Naujasis Vilnius. Neseniai mūsų pristatytas rajonas Vilniuje, prasidedantis ties Karaliaus Mindaugo tiltu ir einantis į Šnipiškių pusę. Taip, turbūt tokie trys pastebėjimai. Senamistis, Naujamistis ir Naujasis Vilnius. Nekilnojamo turto kainos faktas sauna vis labiau ir labiau į viršų ir jos keičiasi per paskutinius keletą metų, per kuriuos aktyviai stebėjo nekilnojamo turto rinką, jos pasikeitė drastiškai. Ir jeigu anksčiau ten 30-40 tūkstančių eurų būdavo suma, nuo kurios galima pradėti galvoti apie investicinį objektą, netgi tam pačiam senamestėje nedidelį studijos tipo butuką, tai dabar tos kainos prasideda netgi tiksliai nepasakysiu nuo kiek, kadangi nuo daug 60-70 tūkstančių būtų mano spėjimas, bet senokai nedariau apžvalgos, todėl tiksliai nepasakysiu, galėsiu patikslinti. Kaip su investavimu esate susiję jūs, arba nežinau, kokie klausimai galbūt domina, drąsiai rašykit tiek komentaruose, tiek privačia žinute. Visą laiką įdomu pabendrauti ir pakonsultuoti tuos, kas planuoja investuoti. Dar vienas susitikimas, kurio metu susitiksiu su vienu ar dviem žmonėm, labai įsitraukusiais į startupų, verslo ir apskritai investavimo, tiek į nekilnojamą turtą, tiek į startupus veiklą. Tai visą laiką įdomu pakalbėti. Mane pakvietė užsukti į kavinę pavadinimu Little Mavis. Tai dar šiek tiek ir apie pačią kavinę pasiklausinėsiu, nes prieš tai čia buvo baras Sweet and Sour. Man labai patinka toks angliško gentleman's club, country house stiliaus interjeras, kuris čia yra išlikęs, tai labai bus įdomu sužinoti, kokia yra istorija ir kodėl pasikeitė pavadinimas ir kodėl pasikeitė turbūt ir savininkai. Buvome susitikę su Greta, kuri yra Catalyst Ventures, viena iš įkūrėjų. Catalyst Ventures tai yra akceleratorius ir fondas, investuojantis į tam tikrus startupus. Dalis to fondo veiklos ir dalis jų fokuso yra į startupus, kurie susiję su tuo, kad daro gerą social impact. Tai vadinama pasauliai, tai viena iš istorijų yra startupas Berlyne, kuris remiantis blockchain technologiją suteikia identity, identifikaciją žmonėms, kaip tarkim pabėgėliams, kurie jos neturi.